Vytautas buvo vienas pirmųjų lietuvių nusprendusių išbandyti savanorystę užsienyje. Tuomet prieš dešimtmetį panevežėtis net nenutokė, kokią staigmeną jam paruošęs likimas. 2002 metų spalio mėnesį išvažiavau pusmečiui savanoriauti į Italiją iki 2003 metų balandžio per Austėją. Buvo tokia agentūra, nežinau, ar jinai vis dar veikia Vilniuje. Ir mano projektas buvo apie... Žodžiu, važiavau dirbti į psichiškai negalių žmonių dienos centrą, į kurį ateidavo psichiškai negalų žmonės ir tiesiog praleisdavo savo dieną. Aš apie savanorystę sužinojau visiškai netikėtai. Vienas draugas tiesiog sako, ar esi girdėjęs, kad galima nemokamai išvažiuoti į užsienį. Ir sako, dar tau netgi pinigų moka. Aš taip, wow. Ir mes su draugu tada nuėjom į JTB agentūrą ir tiesiog pasiėmiau informacinių lankstinukų, pasiskaičiau ir man ta idėja labai patiko. Aš iš karto užpildžiau anketą ir po poros mėnesių gavau atsakymą, kad taip, mes tave pasirinkom viename itališkame projekte. Buvo įvairių situacijų, kai reikėdavo pasakoti žmonėm, ko aš važiuoju, ką aš darysiu ir kaip čia suprast, kad aš važiuoju ne užsidirbti, o savanoriauti užsienį. Tai va, tai buvo pakankamai keista įvairiam žmonėm. Nuo 98 metų, kai savanoriaujančių buvo vienetai, sakykim taip, dabar jau išvažiuoja apie 150 žmonių. Kaip tik pasižiūrėjau, pernai metais priimtų jaunų žmonių buvo 148, išsiųstų 129. Tai skaičiai nuosekliai auga kiekvienais metais ir šiemet jau bus priimtų dar daugiau, apie 170 berods. Suomė Joana šiandien puikiai kalba lietuviškai, o Lietuva vadina savo antraisiais namais. Prieš kiek daugiau nei dešimtmetį jie atvyko čia savanoriauti. Mano istorija prasideda taip pat kaip Vytauto, 2002. Atvažiavau savanorą. Aš buvau ką tik baigusi mokyklą ir, buvo 18. Norėjau studijuoti, bet norėjau tarptų mokslų kažką daryti. Labai norėjau savanoriauti ir taip ieškojau Google, kas man savanoriauti, radau EBS ir man atrodo, puikiausia ten šansa savanoriauti. O kodėl Lietuva, aš iš tikrųjų rinkau projektą, o man įdomu buvo dirbti su vaikais. O Lietuvoje buvo tokias projektus, tai dėl to tada Lietuva. Prieš dešimtmetį išvykę savanoriauti lietuvis ir Suomė Vytautas ir Joana nė nenutokė, kaip Europos savanorių tarnyba pakeis jų gyvenimą. Be savanoriaudamas sutikau savo būsimą žmoną. Tai va ir būsimo vaiko, mano vaiko motina. Tai savanorystė davė labai daug. Galvoti, kad be IVS nebūtų tokia maža individuala, nebūtų ta maža mergytė. Tai yra kažką nuostabu, kuri rodo, kad universas gal turi kažkokią planą, kad mes negalim įsivaizduoti.